Atsigulk patogiai, užsimerk, giliai įkvėpk ir lėtai iškvėpk. Dar kartą, giliai įkvėpk ir lėtai iškvėpk. Tavo kūnas atsipalaiduoja, tavo mintis nurimsta, kiekvienas įkvėpimas vis labiau ramina, kiekvienas iškvėpimas paleidžia įtampą, jautiesi saugus ir ramus. Įsivaizduok, kad leidiesi laiptais žemyn. Kiekvienas laiptelis veda tave vis giliau į atsipalaidavimo būseną. 1, vis giliau. 2, vis ramiau. 3, vis labiau atsipalaidavęs. 4, tavo kūnas sunkus ir atsipalaidavęs. 5, tavo mintis lėtos ir ramios. 6, jautiesi visiškai saugiai ir patogiai. 7, 8, 9, 10. Tu esi giliai atsipalaidavęs. Dabar įsivaizduok save gamtoje. Esi ramioje, gražioje vietoje. Galbūt tai miškas, pieva ar vandenyno pakrantė. Pajausk vėją ant savo odos, išgirs gamtos garsus. Tu esi gamtos dalis. Tu esi su ja vienovėje. Dabar atsimink posakį. Pradėk taip, kaip ketini tęsti. Pagalvok apie naujas pradžias savo gyvenime. Ar jose buvo baimės? Atpažink tos baimės kurtelius. Leisk jiems tiesiog būti. Nesmerk savęs už juos. Tiesiog pripažink jų buvimą. Suvok, kad baimė gali būti tarsi sulenkta strėlė tavo lanke. Ji gali trukdyti tau pasiekti tikslus. Leisk tai sau įsisąmoninti. Pagalvok apie gausos dėsnį gamtoje. Gamta klesti, kai leidžiama būti savimi. Ji visada siekia pusiausvyros. Tu esi gamtos dalis. Tu taip pat gali klestėti.
Suvok, kad turtas ir klestėjimas nėra tas pats. Turtas gali būti pagrįstas baime ir godumu, o klestėjimas yra srautas, kuris teka natūraliai. Leisk sau patirti klestėjimą. Suvok, kad nesi atskiras nuo gamtos, nuo žmonijos. Tavo veiksmai turi įtakos visai visumai. Būk sąmoningas su savo veiksmais. Leisk sau paleisti mirties baimę. Suvok, kad esi dalis nuolatinio sąmonės tęstinumo. Tu esi dalis kažko daug didesnio. Jei atpažįsti savyje užspaustą elgesį, iškilmingumą, įsitraukimą į vieną veiklą, liūdesį, sunkumą priimti naujus dalykus. Įsivaizduok, kaip paleidi tą įtampą. Leisk sau būti lankstesniu, atviresniu naujom patirtim. Pajausk palengvėjimą, kai paleidi kontrolę. Jei atpažįsti savyje kupiną reakcijos elgesį, nepastovumą, nuolatinį judėjimą nuo vieno dalyko prie kito, pyktį, įsivaizduok, kaip nurimsti. Leis sau įsižeminti, pajusti ryšį su savimi. Suvok, kad bėgimas nuo savęs neatneš išsipildymo. Tu esi gamtos dalis. Tu esi vertas klestėjimo. Tu paleidi baimę ir pasitiki gyvenimu. Tu esi atviras naujoms patirtims. Tu esi ramus ir įsižeminęs. Tu esi vientisas su visa žmonija. Tu esi vertas meilės ir priėmimo. Dabar įsivaizduok save gamtoje. Tu esi didžiuliame lauke, apsuptame beribio dangaus. Pajausk vėją, saulės šilumą. Tu esi dalis šios didingos visumos. Tu esi gyvybės dalis, nuolat besiplečiančios ir besivystančios. Suvok, kad pats gyvenimas žino tik plėtrą. Net susitraukimas yra tik pasiruošimas naujai plėtrai. Viskas, kas buvo praeityje, yra pagrindas tam, kas bus ateityje. Tai nuolatinis priežasties ir pasekmės ciklas. Pajausk savyje tą evoliucinį impulsą plėstis. Tai natūrali jėga, kuri veikia per visą gyvybę. Tu esi vedamas šios jėgos link nuolatinio augimo ir tobulėjimo. Suvok, kad tikroji plėtra
visada susijusi su evoliucija. Tai nėra tik išorinis augimas, bet ir vidinis virsmas. Tavo pastangos nuolat perauga savo formas, kaip ir pati gyvybė nuolat perauga formas, kuriuose jie gyvena. Pagalvok apie fraktalinį augimą. Augimą daugeliu krypčių vienu metu. Leisk savo patirti šį daugelįpį augimą savo gyvenime. Atsiverk naujoms galimybėms ir kryptims. Suvok, kad evoliucija remiasi paprastumu, o ne sudėtingumu. Net jei iš pirmo žvilgsnio viskas atrodo sudėtinga, giliai viduje slypi paprastumas ir harmonija. Pasitikėk šiuo procesu. Leisk savo peržengti savo asmeninės nuomonės ir požiūrius. Atsiverk naujam supratimui ir suvokimui. Pasitikėk savo intuiciją ir leisk gyvenimui vesti. Suvok, kad plėtra vyksta per širdį. Atsiverk meiliai, atsidavimui, nuolat besiplečiančiai gyvybės energijai. Pajausk šią energiją savo krūtinėje, kaip ji plinta po visą tavo kūną, apimdama kiekvieną ląstelę. Pajausk ryšį su visa gyvybe, medžiais, gyvūnais, žmonėmis. Mes visi esame didelės vienos visumos dalis, einančios tuo pačiu evoliucijos keliu. Mirtis nėra pabaiga, tai tik perėjimas į kitą plėtros formą. Leisk sau pasiduoti šiai nuolat besiplečiančiai gyvybės energijai. Atsisakyk visų apibrėžimų, kas esi ir kur tavo manymu eini. Pasitikėk procesu ir leisk gyvenimui nunešti. Pajausk, kaip tavo gyvenimas tampa paprastesnis ir harmoningesnis, kai atsiveriate šiai plėtrai. Pajauskite tikrą klestėjimą, ne materialų turtą, o vidinę pilnatvę ir harmoniją su visata. Tu esi dalis nuolat besiplečiančios visatos. Tu atsiveri naujoms galimybėms ir kryptims. Tu pasitiki evoliucijos procesu. Tavo širdis atsiveria meiliai ir atsidavimui. Tu esi harmonijoje su visa gyvybe. Tavo gyvenimas yra paprastas ir harmoningas. Tu klesti viduje ir išorėje. Dabar įsivaizduok save
beribėje erdvėje. Aplinkui nėra jokių formų, tik gryna sąmonė. Tu esi šios sąmonės dalis. Tu esi visur ir visame kame. Suvok, kad gyvenimas susideda iš nesibaigiančių pradžių, bet neturi pabaigos. Tai nuolatinis kūrimo ir atsinaujinimo ciklas. Gyvenimas toliau kuria naujas formas, bet pati sąmonė niekada nesikeičia. Suvok, kad nėra jokio individualaus aš ar sielos, kurie atgimtų. Tai, kas tęsiasi, yra pati sąmonė, kuri be galo skverbiasi į kolektyvą ir rašo evoliucijos istoriją. Tavo veiksmai turi įtakos šiai kolektyviniai sąmoniai. Pajusk ramybę, žinodamas, kad perteklius iš tikrųjų artimesnis tuštumos sąvokai. Tai vieta, kurioje nėra tolesnio plėtimosi, nes nėra evoliucijos. Tai grynosios sąmonės būsena. Suvok, kad forma be galo evoliucionuoja ir plečiasi, bet sąmonė niekada nesikeičia. Ji jau yra visur ir visame kame. Ji tiesiog yra. Pajaus, kaip tavo susitapatinimas su kūnu, likimu ir savimi ištirpsta šioje beribėje erdvėje. Tu esi gryna sąmonė, be formos ir be apribojimų. Pajausk supersielos būseną, erdvę už dažnio ribų. Tai labai aukštas dažnis, kuriame pasaulyje nebėra ką veikti. Tai būsena anapus ir už sąmoningumo, vadinama grynąja sąmonė. Suvok, kad tu niekada nebuvai gimęs ir niekada nemirsi. Tu esi amžina sąmonė, kuri tiesiog yra. Protas nebeseka evoliucijos lanku, bet ilsisi savo tikroje prigimtyje, kaip supersiela. Pajausk ramybę ir pilnatvę šioje grynosios sąmonės būsenoje. Tu esi viskas ir niekas tuo pačiu metu. Tu esi perteklius, būsena anapus visų apibrėžimų ir apribojimų. Tu esi gryna sąmonė. Tu amžinas ir beribis. Tu esi visur ir visame kame. Tu esi anapus formos ir apribojimų. Tu esi ramybėje ir pilnatvėje. Tu esi perteklius. Tu esi supersiela.
Dabar pradėk lėtai grįžti į sąmoningą būseną. Pajudink pirštus, kojas, rankas. Giliai įkvėpk ir lėtai iškvėpk. Kai būsi pasiruošęs, atsimerk. Tu jautiesi ramus, atsinaujinęs ir kupinas jėgų.